regioninis liaudiškų kapelų ir kaimo muzikantų festivalis ant Sarios krantų. Balandžio 15-ąją Švenčionių miesto kultūros centre vyko jau ketvirtasis regioninis liaudiškų kapelų ir kaimo muzikantų festivalis. Festivalį pradėjo Ignalinos rajono Ceikinių liaudiškos muzikos kapela Keizė, jų vadovė Rūta Kajėnė. Tai artimiausiai mūsų kaimynai. Kapela su mūsų rajonu sieja ilgametę draugystę ir nuoširdus bendradarbiavimas. Pasirinktas repertuaras atitiko ir puikaus pavasario nuotaiką. Kapela susilaugė didelio Švenčionių rajono visuomenės palaikymo. Po jų koncertavo Grigiškio kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Gryčia, vadovas Robertas Petkevičius. Ši kapela pelnė bene daugiausiai žiūrovų simpatijų ir aplodismentų. Kapela mūsų rajone viešėjo pirmą kartą, bet gal ne paskutinį. Publika sužavėjo instrumentų gausa, profesionalus atlikimas, nuotaikingas prisistatymas. Festivalyje viešėjo Utenos kultūros centro Sudeikių skyriaus liaudiškos muzikos kapela Selevytė, jų vadovė Angelė Dikmonienė. Nuotaikingą programą parengusi kapela dėkojo organizatoriams už kvietimą dalyvauti festivalyje. Jie atliko savo krašto dainas, valsus ir polkas. Taip pat pirmą kartą Švenčionių rajone viešėjo Trakų kultūros centro Onuškio padalinio liaudiškos muzikos kapela Samė, jų vadovė Gražina Kulbickienė. Skambėjo dainos, liejosi trankus muzikos akordai, griaudėjo audringi aplodismentai. Na, o festivalį užbaigė Vilniaus mokytojų namų tautiškos muzikos ansamblis Vilniuje, vadovas Vytautas Zaikinas. Tai ne pirmus metus pas mus viešinti kapela. Švenčionių rajono visuomenė jie atsimena iš prieš dvejus metus vykusio festivalio Švenčionėlių miesto kultūros centre. Kapela sužavėjo savo nuoširdumu, profesionalių kūrinių atlikimų, subtiliu jumoro jausmu. Visa žiūrovų salė liko sužavėta festivalio ir vieningai atsistojo, kai festivalį užbaigė bendras visų kapelų kūrinių.